Vis labiau įsibėgėja Andriaus Tapino pradėta iniciatyva Skaidrinam, kuri tikrina, kaip savivaldybių tarybų nariai panaudojo jų veiklai skirtas lėšas. Paaiškėjo, kad įtartinų atvejų yra tarp visų partijų politikų. Taip, kad nešventieji puodus lipdo ir jau tikrai, kad nešventieji degalus pilasi ir įmautės perka. Tai aišku, kad ženysios. Nu tai, kai Šiliauskas šitaip stropiai liudyje, tai reikia turėti kažką, ko turtą užrašyti ir kad, nu, kas nors lankytų kalėjime. Turiu eit. Atrodo, niekas nepastebėjo, kad aš čia. Labai dienai, Visvaldai. Labai dienai, Vilija. Ne, nekreipkit dėmesio, čia pas mus savivaldybėj niekas nieko nepastebėjo. Jeigu ir pastebėjo, tai tylės. Jie čia pas mus savivaldybėj netokių dalykų yra pastebėję ir niekas nieko nesako. Aš girdėjau, kad buvęs administracijos direktorius Šiliauskas netyli, bet liudyje. Ne liūdėja, o būdėja. Bet čia mano asmeniniai nuotykiai, ne to susirinkome. Tapinas. Sveiki. Atrodo, įsmukau nepastebėta. Labas. Labas. Čia tu? Taip. Galvojau, Tapinas. Tau nesvarbu pasprukt nepastebėtam. Nu, kavos, arbatos. Aš čia susirinkom ne apie karštus gėrimus klausinėti, o karštą reikalą spręsti. A, man ir be kofeino kraujas veda. Taip, žinoma. Mes turim bendrą problemą. Problema numeris vienas, kurios vardas yra Andrius, pavardė Tapinas. Iškart nori sigriežti dantimis. Nereikia, Vilija, nereikia. Nedarykite Andrius Tapino dar ir odontologinę problemą. Ingrida, kaip jūs leidot Tapinui šitaip įsisiautėt? Kaip nukrandinės nutrūkęs su to savo skaidrinimo projektu? Kaip suprast, leidau? Negi nejaučiate, kad Tapinas skaudžiausiai kanda jums patiems. Užsiauginot, bet neišdresavot. Nieko mes neauginom. Gal reikėjo sočiau pinigais čert? Atsiprašau, mes nešėrėme Tapino pinigais. Bet jis juk dirba konservatoriams. Nu? Ne, nedirba jis nei su mumis, nei pas mus, nei mums. Tai jis čia viską daro pats? Tai Tapinas idėjinis? Tokie patys blogiausi. Su tokiais sunkiausia susitart. Kai dar dirbau milicijoje, turėjom kelis tokius, va, su kuriais būdavo aleksotų turgui, niekas negali susitart. Nu, niekas jų nemėgo. Per tą Tapiną žodis skaidrumas tapo mano nemėgstamiausių žodžių. Kad užsipuolė mane, tai čia normalu. Čia netgi, sakyčiau, gerai. Bet kad pradėjo pult visus iš eilės, tai čia jau panašu į žurnalistinę pasiutlygę. Atsiprašau, jūs sakėte, kad jums gerai, kai jūs puola? Man naudinga. Ar žinot, ko labiausiai nemėgsta kaunėtis? Kai neranda, kur prisiparkuot mašinos ir kai kas nors jam nurodinėja iš Vilniaus. Kai Tapinas pradėjo akciją, kad kauniečiai nebalsotų už mane, man iškart pasidarė ramu, iškart supratau, kad mane išrinks ir dar triuškinančiai. Kas ir įvyko? O mums blogai, kad Tapinas susiskaidrino ant mūsų. Tik pagavom reitingų bangą. Socialdemokratai kyla. Jau įkalbėjau ir Jonavos Sinkevičių būti naujų ministrų pirmininkų. O Tapinas pradėjo ir po Sinkevičiaus ataskaitas knystis. O man per Tapiną tenka ginti ministrę Šiugždinienę. Negaliu jas atleisti prieš baigiamusius egzaminus. Ką mokiniam reikės kaltinti dėl blogų rezultatų, kai nebus ministras posta? O man tai net gaila tos Šiugždinienės. Kai čia pas mus Kaune dirbo, tai nu, buvo iš tų, kur mažiausiai tų lėšų imdavo. Ir imdavo kažkaip taip nedrąsiai, taip nejaukiai jausdamasi. Jeigu dėl tokių reiks atsistatydinti, tai net mes nebeturėsime merų Lietuvoje. Atsirado Tadas Blinda, ataskaitų lygintojas, skaidrumo razbainikas. Mums reikalingas skubus politinių partijų susitarimas, ką darom su Tapinu. Nacionalinio gynybos susitarimo gal ir nebus, bet dėl Tapino mes tikrai turime susitarti. Tapinas greuna savivaldą. Ir mano planus. Jei Sinkevičius nebegalės eiti į premjerus, man pačiai reikės. O man labiau patiktų Briuselėje arba Daukanto aikštėje. Na, Viada kažkaip susitarė su Tapinu. O čia teikia vilties. O ką Viada padarė? Įtikino, kad nebebendradarbiauja su Rusija ir dosniai paremė Ukrainos karius.
Man šitas kelias netinka. Galokim kokį nors kitą. Gal užsiundikim ant jo teisėsaugą. Na, mes ne Baltarusija. Gaila. Galvokime, kaip mes Briuselėje out of the box. Už dėžutės ribų. Būtų gerai Tapiną kur nors įsiųsti. Ingrida, o negalėtum jam pasiūlyti ambasadoriaus postą kur nors toli? Ne, tai neįmanoma. Gal grįžkime atgal į dėžutę. Galėčiau jam pasiūlyti vietą socdemų sąraše. Pirmajame dešimtuke. Tapinui? Na taip, nesąmonė pasakiau. Matote, aš paprastai pati moku tik pakritikuoti, ką daro kiti, o pati nelabai galiu ką nors realaus pasiūlyti. O jūs skaitote Tapiną Substack platformoje? Aš verslininkas, aš neskaitau, aš skaičiuoju. O ką ten Tapinas rašo? Na, jis dabar labai susidomėjo daile, tyrinėja ir aprašinėja įvairius garsius paveikslus. O jeigu kultūros ministerija jam pasiūlytų laidą daryti televizijoje, galėtų važinėti po Europos muziejus ir pasakoti apie paveikslus. Jis būtų nuolat išvykęs, galva nuolat užimta daile, o ne savivaldybėmis, ir neturėtų nei laiko, nei jėgų užsiimti to savo skaidrinimu. Vieną Tapino hobį įveikti su kitu Tapino hobiu. Menas išgelbės ne tik pasaulį, bet ir savivaldybių tarybų narius. Idėja man patinka. Ir man. Na, kadangi pati pasiūliau, tai ir man visai nieko. Be to labai norėčiau pasižiūrėti geros lietuviškos dokumentikos apie dailės istoriją. Sukultūrinsim Tapiną. Tai gal dabar kavos? Ne, aš jau eisiu. Man jau vėl šiandieną reikės šiukšdinienį įraminti ir guosti. Ir aš eisiu. Man reikia į Briuselį, aš esu rezervavusi staliuką vakarų. Iki. Ei, nepamirškit. Žodžiu, iki.